Dvi skirtingos pusės iš tikrųjų, tai pirmą pusę išėjom tokį nepliofinis 2 kėlinius sužaidėm, o antrą pusę jau užsivedimas ir gerai 44-29 antrą pusę laimėjom ir perlūžėm rungtynės. Nuo suolo kilo Domantas Velys, kilo Pukelis, buvo bene rezultatyviausi šiandien žaidėjai. Turbūt smagu, kai tokius ginklus galit nuo suolo pakelt. Taip, malonu, aišku, pradžioje ir Pukelį kažkiek išjungė su tuo sličiolu, bet paskui pasiteisino visi tie dalykai ir Velys super sužaidė, super gerus metimus pataikė, tai tas daug davė. Antroji pusė įkrito į akis ir puolime atkovoti kamuoliai daugiau tų antrų šansų. Akcentavom galbūt per pertrauką, kad reikia aktyvesniem būti ir fiziškesniem puolime. Aplamai akcentavome, kad turime su kita emocija išeiti, play-offinė emocija ir tas 18 ofensų tai daug ką pasako. Ir dabar laukia rungtynės Vilniuje, varžovai turbūt bus dar piktesni, žais savo salėje, turbūt ir dar sunkesnių tų rungtynių galima tikėtis. Tikiuosi, mes irgi būsim tokie pikti kaip antroji pusėje.